Sveiki, šiandien mokinsimės apie daugianarių daugybą. Taigi, pamoka susidės iš dviejų dalių. Visų pirma, pažiūrėsime, kaip dauginti daugianarius ir pažiūrėsime, koks daugianarių daugybos apibrėžimas. Ir antroje pamokos dalyje išspręsime tris pavyzdžius. Taigi, kaip dauginti daugianarius tam, kad mes išsiaiškintume, pažiūrėkime į paprastą atvejį. Tarkim, paprastas daugianaris A plus B ir jis padaugintas iš C plus D. Kągi reikia daryti? Jeigu mes įsivaizduotume, kad mūsų šis A plus B, pamėginkime įsivaizduoti, kad jis yra kaip vienanaris. Ar ne? Visi šitie skliausteliai yra mūsų vienanaris. Žinome, kad vienanarį daugindami iš daugianario turime sudauginti jį su kiekvienu nariu. Todėl pažymėsime, kad šį daugianarį dauginami iš kiekvieno kito daugianario nario. Ar ne? Jeigu mes galvotume, kad čia yra vienanaris. Nes mintis bus labai panaši. Taigi, ką gauname? Gauname A plus B padaugintą iš C, plusą perrašome ir dabar A plus B padaugintą iš D. A plus B padaugintą iš D. Atskliauskime. Gauname AC plus BC ir plus AD plus BD. Taigi, panašiųjų vienanarių šioje vietoje jau nebeturime, todėl tai yra mūsų galutinis atsakymas, bet pažiūrėkime, ką čia gavome. Pažymėsiu atskirą spalvą. Taigi, gavome AC, reiškia A buvo sudauginta su C. Taip pat gavome BC, reiškia ir B buvo sudauginta su C. Taip pat gavome AD, reiškia A buvo sudauginta ir su D. Ir gavome dar ir BD, reiškia ir B buvo sudauginta su D. Kas iš to? Gavome, kad raidę A sudauginome tiek su C, tiek su D. Ir raidę B sudauginome tiek su C, tiek su D. Taigi, daugianarių daugybos apibrėžimas skamba taip. Daugindami daugianarius, kiekvieno daugianario narį dauginame iš kiekvieno kito daugianario nario. Ką šie žodžiai reiškia praktikoje, tuoj paaiškės, kai spręsime pavyzdžius, eikime prie jų. Iš viso jų bus trys. Ir pradėsime, žinoma, nuo A. Taigi, A-5 padauginta iš A-6. Sugrįšiu į oranžinę spalvą ir pradėsiu dauginti. Taigi, dauginsiu A su A ir A su 6, o vėliau dauginsiu 5 su A ir 5 su 6. Taigi, A su A bus A kart A. Dabar dauginam toliau šitą A ir prieš tai turiu perrašti būtent šį minusą. Perrašau šį minusą ir vis dar dauginu iš A. Nuo čia dar niekur nepajudėjau. Šituos įsklistelius jau pajudėjau į dešinę link 6, o čia dar stovi prie A. Todėl šį kartą perrašiau šį minusą, o ne šį. Nes šituos įsklistelius dar stovi prie A. Reiškia, toliau rašau A kart 6, ar ne? Taigi, su A raidė baigiau, judu toliau šituos įsklistelius į dešinę ir sutinku minusą. Jį turiu perrašyti. Dabar visą tai, ką gausiu toliau sudauginęs, visą tai aš turiu atimti. Man rodo tai šis minusas. Reiškia, kai aš noriu rodyti, kad aš didelį reiškinį atimu, aš jį turiu apskliausti. Baigęs dauginti, skliaustus uždarysiu. Pradėkim dauginti. 5 kart A. Gaunasi 5 kart A. Judu šituos skliaustelius į dešinę, sutinku minusą. Jį perrašau. Ir dauginu 5 iš 6. 5 kart 6 lygu. Dabar lieka viską sudauginti ir po truputį atskliausti. Taigi A kart A bus A kvadratu minus A kart 6 bus 6A minus, sutvarkykime skliaustelių vidų, bus 5A ir minus 30. Atskliauskime dar kartelį, lieka A kvadratu minus 6A. Minusiukas keičia
skliausteliuose esančius ženklus, reiškia gaunasi minus 5 a plus 30, ieškome panašiųjų vienanarių, randame tokius, minus 6 a ir minus 5 a, taigi perrašome veiksmą, sutvarkė jį a kvadratu, šiuos du sutraukę gauname minus 11 a ir plus 30. Štai mūsų pirmasis pavyzdys baigtas spręsti. Judėkime prie antro. Taigi, B dalelė tik truputį sudėtingesnė ir žiūrim, ką reiks daryti. Visų pirma, šį mūsų vienanarį reiks dauginti iš 3a ir iš 4b kvadratu. Lygiai taip pat 4a reiks dauginti iš 3a ir iš 4b kvadratu. Rašom lygybę ir pradedam judėti. Taigi, šituose skliausteliuose apsistosim ties 5b kvadratu, o šituose po truputį judėsim į dešinę. Taigi, 5b kvadratu kart 3a. Šituose dar stovim prie 5b kvadratu, o čia judam į dešinę, sutinkam minusą. Jį perrašom. 5b kvadratu kart 4b kvadratu ir tą ir užrašom kart 4b kvadratu. Gerai, dabar jau ties 5b kvadratu baigiam, judam šituose skliausteliuose, sutinkam pliusą, jį rašom ir pridėsim visą tai, ką gausime su dauginė. Taigi rašom didžiuosius skliaustus, kuriuos vėliau uždarysim. 4a kart 3a iš pirmo. Dabar čia apsistoja, o ši čia patruputį judam į dešinę, sutinkam minusą, jį perrašom ir dabar toliau. Kart 4b kvadratu reiškia tą patį mūsų narį, štai šį, dauginam iš 4b kvadratu. Skliaustus uždarom ir žiūrim, ką gauname. Visų pirma, sudauginę šiuos du vienanarius gauname 15ab kvadratu. Atimsime 20b kvadratu kart b kvadratu. Pagrindai vienodi. Rodiklius sudedame, reiškia gauname B ketvirtuoju. Dabar pagalvokim, pliusas reiškia, kad pliusas ženklų skliausteliuose nekeičia. Reiškia, jeigu prie skliaustus yra pliusas, tai skliaustus tiesiog galime nuimti. Ką mes ir padarome? Rašome plius, 4A kart 3A gauname 12A kvadratu. Ir dabar minus šiuos du vienanarius sudauginę gauname 16 A padauginta iš B kvadratu. Ieškome panašiųjų vienanarių ir matome, kad jų turime 15AB kvadratu ir minus 16AB kvadratu. Tai iš 15 atėmsim 16, gausime minus 1, bet užtenka prašyti, kad tai bus minus AB kvadratu. Šie du vienanariai nėra panašus, todėl mes parašysime minus 40 b ketvirtoju plus 12a kvadratu. Taigi, štai mūsų antrasis pavyzdys taipogi išspręstas. Judėkime prie trečiojo. Aha, trečiasis pavyzdys. Mes turime vienanarį padaugintą iš daugianario, Kaip mes dabar visą tai atliksime? Iš esmės, čia yra du daugybos veiksmai, kuriuos pagal taisyklės mums reikia atlikti iš kairės į dešinę, bet kadangi dauginamosios galima apkeisti vietom, tai nuo kurio mes pradėsim, didelio skirtumo nėra. Bet patogumo dėlį pradėkime iš pradžių. Taigi, minus 4 visų pirma sudauginsim su šiuo daugianariu. Darysiu šį kartą truputį greičiau ir tiesiog rašysiu, ką gaunu. Reiškia, gausiu minus 4 kart 2a, gausiu minus 8 a, dabar turėčiau pridėti minus 4 kart 1, gausiu minus 4, bet pliusas su minusu duos man minusą, tai gal galiu prašyti, kad tai yra minus 4. Taigi, sudauginę šį vienanarį su šiuo daugianariu, gavau minus 8 a kart minus 4 ir visą tai turiu padauginti iš 5 a plus 3, ką ir darau. Taigi, dauginu minus 8 a. Minus 8a visų pirma iš 5a, šį pliusą perrašau ir toliau dauginu vėl minus 8a iš 3. Dabar perrašau šį didįjį minusą, ne didįjį minusą, bet tiesiog minusą
ir atidarau skliaustus, į kuriuos rašysiu visą tai, ką gaunu sudauginęs šį narį su šiuo daugianariu. Taigi gaunu 4×5A, šį pliusą perrašau ir gaunu 4×3, kuriuos ir užrašau. Uždarau skliaustus ir žiūriu, ką gaunu. Taigi visų pirma gauname minus 40A kvadratu. Dabar minus 8A kart 3 bus minus 24A, pliusas su minusu duos mums minusą, todėl galiu iškart rašyti minus 24A. Dabar kol kas šį minusą perrašau, skliaustus patvarkau, gaunu 20A plus, oi, A. Pamiršau parašyti, plus 12. Uždarau skliaustus. Dabar nuimsiu skliaustus. Minus 40A kvadratu minus 24A minus 20A minus 12. Ieškau panašiųjų vienanarių ir randu. Minus 24A ir minus 20A. Tai gerai, minus 24 ir dar minus 20, iš viso bus minus 44, bet visų pirma perrašau viską iš eilės. Minus 40A kvadratu minus 44A minus 12. Panašių į vienanarių nebeliko, todėl parašau, kad tai yra mano atsakymas. Taigi, tiek dėl dauginimo daugianarių. Linkiu sėkmės juos dauginant.